Labą dieną, bičiuliai. Labas rytas. Labas, Andriuka. Labas. Kas dar Andriuko nepažįstate, tai čia geras mano bičiulis ir Dainavos klubo draugas. Ar šiandien negilus ežerėlis? Andriukas čia ganėtinai dažnai žuvauja ir bandysime gaudyti tas vasarinės lydekas, prie lelijų, prie kažkokių tai meldų, žodžiu. Taip kažkaip tai. Echalotą įsidėjo, bet jo mums turbūt net... Nelabai reikės. Turbūt, nes tiesiog plauksim, mėtysim ir bandysim kažką pagaut. Tai ką, lydeką turbūt ką? Bandysim. Masaliukų pas mane yra tikrai daug triturų su hebrytėje. Pridėjo man čia jų net nespėjau aš jų išsipakuotai tokie va labai labai... gražūs Megabas firmos Sleeper gilai. Kaip čia skaitos, Andriuk? Paslėptas kablys, jo. Jo, va, jeigu... Aš gaudžiau jau su jais kažkada truputį, bet dar net nebuvo taip daug tų lėlėjų visokiausių, nebuvo daug tų priaugusių meldų, tai va tokia va jo yra formytė ir paslėptas kablys. Ir tam, kad kada darai pravedimą, tarp lėlėjų, tarp meldų, žodžiu, jokių problemų nebūna, dėl to Andriukas daugiau visas, va net parodysiu, jisai daugiau gaudė, tai visas suvalgytas guma, va, akis išlupta. Man, aš juos vadinu žuviukai nemonu, nes realiai spalvos hebrytė, tai tokios tikrai įspūdingos, šie Megabasas pasistengė tikrai, tai žodžiu, pabandysim prie meldų, po to gal Andriuk į lelijas pačias lysim ir... Lysim visur šiandien. Lysim visur. Rytas, gražu, geras bičiulis šalia, tai trūksta dabar bičiuliai tik tais žuvų lydekų, tik tais lydekų. Viskas kabinama, saliukus ir bando. O Andriukui daviau duo naujieną ir pirmą lydę kebrą. Pasižiūrėkit kas. O, kaplė dančiukas. Palauk, gal Andriuk, aš atkabinsiu jį gražiai. Paleisk. O. Po to pakalbėsiu dar apie duo naujienas. O, žodžiu, stovim čia tokį vienas kitas meldas kyšo, pradėjom, čia ir pradėjom, kažkaip Andrius sako, viena kita, jos dar šitoj vietoj nepilnai išlindė, ten grynas lelijinas, tai turėjau tokį kibimą hebrytę, kad jau neatmenu, kada tai buvę, kad kaip segė, tai kirtau viską, nukirtau, nužioplys, bet... Nieko nepadarysi, turi kažkam nesisekti. Nu, Andriuka duoda čia man forų. Oi, žu, vėl starkis. Jei, Andriukai, ką tu čia... Ar mes lydekų... Ar mes lydekų atliekiam, ar starkių? Nu jo, aktyvus iš tikrųjų ir kaip patys matot, gražus, išsineršę. Op, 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 op. Andriukas kala dabar čia dar kol galima tarp tų meldų, dar kol į patį lelijyną neįplaukia, tai gaudo ant... Va, įlupytas kraštas. Jo, andušku ir gražus koks lemba. Jau gerokai jie čia išsineršę turėtų būti pagal... spalvas. Gražuolis. Jie tai gal reikia kažkaip orientuotis į tą starkį dabar jau, Andriuką, ką? Atplaukai žolės pamedžiot. Jo. Aš tai noriu į lelijyną. Ai, masaliukas. Nu jo. Duškė greitai apžiūrėjo mano visą asortimentą, nučiupo ir daužo iš čia jūs.
kebra. Nu. Kebrytė, kas darosi iš tikrųjų? Žinau, kad čia yra starkių, bet... Opa. Kaip sudorojas mano žuviuką. Žinau, kad yra starkių, bet kad bus tokie jie išprotėję, tai tikrai negalvojau. Gali. Gal turbūt reikės keisti temą, kad starkių gal žuklė, nežinau. Nu, žiauru, hebrytė. Dar kibimus kelis turėjau, nu, ir jaučiasi, kad turbūt net nelydeka, o kalas tarkanas, nu, gal dėl to, kad jie čia neperseniausiai įsineršia, nežinau, bet va, kaip matyt, ant žuvies nėra, jinai juoda, kaip ten būna ant tų kažkokių tai lizdų, šviesios, gražios žuvys ir rimta baisiai. Va, prieš mus koks lilijinas, žolės tiesiog. Metė į tas žolės, į lilijas. Ir labai laisvai praeina. Pravedimo tokio labai greito nedarau. Ir turbūt nežinau, koks kitas masalas taip galėtų ramiai praeiti. Įdomi ta formula. Kabliukas padengtas, paslėptas, ta prasme, tarp pelekučio. Ir va, kada žuvis kala, kap ir užsėda. Nebaisios nei lelijos, nei nendrės, nei povandeninės žolės. Ir jau kibimai hebrytė būna, tai tikrai atsakantys, kada žuvis ten, o va, pro lelėje prameti, jeigu jaučiasi, kad kabinuosi ir toliau darai pravedimą. Kada jos ten pasislėpia tūno, tai žinokit jau kaip sega, tai sega. Ir tam pačiam starkiui labai jisai tinka ta forma tokia įdomi, kaip karosiukas, kaip koks plakiukas. Va, kaip matot, padariau pravedimą, kablys tuščias, pasislėpęs, taip kad tikrai kas gaudot žolėse, tai nežinau analogo realiai. Gal tos, kaip senais laikais gaudydavo man tų blizgių, kur kablys uždengtas, bet ganėtinai daug būdavo tuščių kibimų, ant vagumos kažkaip tai ją kitaip stveria ir plius kartoja, jeigu neužsėda, tai turbūt minkštai jinai. Tai viskas labai labai gerai. Čia turbūt mano bus vienas iš top masalų gaudant vasarą link rudens, kai būna daug tos augmenijos ir tikrai pabandysit, pamatysit, kad kažkas tai yra tokio. Spalvų irgi gama ganėtinai didelė, tokia įdomi. Žuviukai nemo tokios kaip akvariuminės žuvytės.
O, vėl starkiukas. Opa. O, gražesnis. Bet smeigia, tai smeigia. Kaip dūrė, tai dūrė, hebrytė. Ana kur. Andriuk turi replės. Palauk, laikau. Op. Kaip gražiai. Va koks. Grožis atsiganęs. Je, hebra. Žvėrėjom čia mes su tais starkiais nevaikiškai. Nu, žiauriai nustebęs iš tikrųjų esu, nu. Stipru. Nu, lengvas galvakablis. Duškė ir starkanų bankės. Įspūdingos. Nu, dar vienas spalva apžuvinta. Pa. Pasiimsi? Ten čia arba kelias. O šitas dar toks tamsokas. A ne? Nu. Tai va, ne visi dar šviesus. Op. Techniškai. Op. Į lupytę. Bet kalibras geras, iš tikrųjų gražus tarkanai, ne? Nemo, nemo, nemo. Opa! O, tie starkevičiai. Hebra, neatsimenu, kada tokią žūklę esu turėjęs. Plus nelabai pasiruošę, gal truputėlį kitaip reikėjo ruoštis. Nežinau, kietesnius kotus, gal kažką. Bet kažkas tokio. Ai. Ha. Tik pakeičiau spalvelę. Ai. Nesėdo. Pakeičiau spalvelę ir pirmu pravedimu. Nu, gal kartos. O kokiomis sąlygomis galima laisvai pravesti masalą. Pačiam žolynė. Kągi, bičiuliai,
trumpa pertraukėlė ir pakalbėsiu apie gumas turbūt. Tai žuklė, kaip mato, tikrai įspūdinga. Kur lydekos, nežinau. Gal išsigandę tų poneršteninių starkių. Apie megabaso sleeper gills. Nu, tai realiai čia mano turbūt kokia trečia žuklėjais ir tikrai tos žuklės geros. Ir kuo toliau, tuo geriau, manau, bus, tuo daugiau tos augmenijos bus. Čia tas mūsų buvo pavasaris, toks nesuprasi koks. Vasara dabar irgi neaišku, kokia čia pas mus bus. Tai tikrai, kas liečia tas važuolinės lydekas, tai yra kažkas tai tokio. Jos svoris apie 20 gramų, tai ir tos balistinės savybės geros, gerai skrenda. Ir spalvų gama, nu, man pačiam jos tokios gražios, kad net atrodo gaila dėt, bet nu, kad čia jau kiek dedi, tiek visos praktiškai suvalgytos. Apie du orealis, tai irgi daug naujienų šiemet. Versa pintailai, čia tie, kur kas mane sekate, žinote, ašgi ir žiemą jais gaudau, ir vasarą, tai dydis yra penketukai, ketvirtukai, versa šadai, ketvirtukai, nepamenu, ar jų buvo, bet dabar va bus, va kaip tik šiandien Andrius jais gaudė truputėlį, tikrai guma ir pati guma tokia ganėtinai tvirta ir tuo pačiu gerai dirba, tai kad ta problema, kad jeigu ten, tarkim, po kibimo galite netekti gumos, ar ten po to jinai nesilaiko ant galvakablio, tai tikrai tos problemos nėra. Sliekai. Sliekas turbūt daugiau gal ešeriui bus rudeniob, bet irgi gera tema, arba tarkim, tam pačiam kaip ir starkiui, lydekai, bet galbūt labiau Nemunas, Kauno Marios tiks, aišku, ir ežere. Kodėlgi nepabandžius, bet aš manau, kad kažkaip jie galbūt labiau antroje vasaros pusėje arba rudeniop. Dar žinau, kad versa šadų yra, dabar aš jų neturiu, aš turiu ant jų gaudžiau tiek pelaginę lydeką, tiek tą didelę lydeką, tai jeigu neklystu, tai 7, tai ganėtinai geros gumos, 6 tai ir berot 7, tai bijau suklyst. Tikrai ganėtinai geros didelės gumos, tokios masyvios. Galite, aišku, pasižiūrėti kaip visuomet riturusfishing.com. Ten rasite tikrai didelį pasirinkimą tiek žuviukų Nemo megabaso, tiek galėsite pasirinkti tų pačių du gumų pagal savo skonį. Apie sliekus, tai dar va sliekų matau mažesnių yra. Čia buvo treji, tai čia mažesni. Irgi tokia vinkštutė guma, spalvos irgi įdomios, taip kad tikrai jos, jų eilė dar ateis ir esu įsitikinęs, kad mes ant jų gaudysim tikrai tą patį ešerį ir galbūt tą patį starkį. Potelis, kuriuo gaudau, tai Major Crafto Crossstages, nuo 7 iki 21 gramo. Niekas negalvojo, kad čia bus tokia padėtis su ta žuvim, nes, nu, realiai kalas tarkiai, tai dar gal net įdomiau, ką ta lydeka, jau lydekų buvo, ne viena. Tai gaudom tą starkį, visgi išsiilgiamės jų, bet tikslas tikrai šiandien buvo ne tai, nes, nu, aš šiame žere antrą kartą, kažkada su Andriuku buvom senais laikais, kaip tik susipažinom, nes ganėtinai tolimas kelias nuo mano gimto miesto Alytaus, čia nežinau, čia jisai gimęs ar iš kur jisai čia jį ištraukęs, bet galas kelio, kaip sakoma, beveik 3 valandos važiuoti, tai ganėtinai toli atsibeldėm šiandien ir smagiai gaudom starkiai. Andrius irgi sakė, kad nu dar taip iš tikrųjų nematęs. Žmonių nemažai kalbėjom su vienu ekipažu, su kitu, tai keletą lydekų pagavo. Vienam padovanojau žuviuką vieną, tai sakė, gal, ai, nu tai gal atsiūs laimikio foto, tai va, kaip tik įdėsim, jeigu pagaus, nes
gaudo praktiškai visi irgi taip pat kaip ir mes lelyjinuose. Lelėjos kažkoks, povandeninis kalniukas ir sėkmingai gaudome žuvį. Taigi tiek, bičiuliai, kas jeigu dar nebandė, tai tikrai siūlyčiau pabandyti, nu nes masalas tikrai, tikrai vertas grieko. O dabar užkasim ir keliausim, nu gal papulsta lydeka, aš nežinau. O nepapulsta, ir gerai. Opa, koks smūgis, vėl starkanas jaučiu, bet tai kokiam lelyjinė, kaip gal lydeka, blen, ne, nu kur tu, opa, kaip, kokiam lelyjinė, pažiūrėkit, hebrytė, kokia vieta ir starkanas. Andriuk, foto padaryk gerai. Blausa akis. Padarom fotkę. Žuviukas Nemo. Kokio grožio starkis iš tikrųjų. Viskas. Kalė tokį mėlynuką, nu, sukilo vėjas žiauriai, galvojom, nu, pabandom gal tą lydį kokį prie to švendro, bet va, keliauk. Tarp lėlėjų. Stipru. O geltona, o graži. Pamėgo Andriuchą duškės ketvertus. Stipriai. Pažiūrėkit, bičiuliai, kokioj vietoj gaudo. Va. Nu ką, Andriuk, ar buvę kada gyvenime, kad žolinius starkius gaudytum? Nu dar ne, pirmą kartą taip. Nors ir daug, prieš daug metų čia gaudytum, ir nemažai iš tikrųjų. Jo, yra gaudyta. Tai sakei, kad kažkokie tai senoliai sakydavo, kad būna kažkada starkiai prie žolių, ne? Nu, praktiškai ne prie žolių, o galima sakyti žolėse, nes, nu, žuklė turbūt labiau negu įspūdinga. Nu, bandėm lydekų, vos vieną išvargom. Jo, bet nu, tikslas buvo lydeka, tai kaip ir... padarėm. kaip ir tikslą padarėm, ačiū, Andriuk. Tikrai čia sugrįšim, bet jau gal pabandytum to starkio kažkaip pasiruošt. Nu, realiai, nu ką ruoštis, va. Žuviukai nemo, ne? Gal ne vienas dienos pakilimas į tokią vietą? Nu... Žuviukai Nemo ir Andrius gaudė daugiau ant... Va, parodysiu tuoj, kaip tik Andriuko meškerę paimsiu. Daugiau gaudė tik, kad jam vargo, jisai su tom žolėm iš tikrųjų. Man daug paprasčiau visą žvejybą buvo. Du, tie, kaip jau ir minėjau, ketvirtukai. Įdomi ta forma ant tos, kaip jau ir kalbėjom su Andriumu, ant uodegytės, tas toks kaip... Praplatėjimas. Nu, toks kaip guziukas yra. Tai turbūt... Andrius irgi pamatė, jis taugumų turi tūkstančių, sako, čia turėtų būt viskas gerai, nu tai taip ir buvo. Ai, nu tai Andrius su Siena Major Crafto gaudė nuo 7 iki 21 irgi, aš tokią pačią pat meškerytę turiu, tai kaip ir viskas gerai. Nu, net kažkaip užsikirtu, kaip kalbu po tokios žvejybos, nu. Kevryti čia, mes ir pabandysim turbūt
tikslingai kažkaip, ne, net. Nu ir dabar gaudėm realiai lydeką, pirmos žuvys iš karto pasipylė. Nu, vietos tikslingos, tik tai žuvys netikslingos. Vietos lydekienės, o žuvys nelydekos. Tai turbūt tiek, ačiū dar kartą Andriuk. Ir su jumis buvo YouTube kanalas Modestas Žuvauja. Iki. Iki.